Į Lietuvą parskrido dalis šalies dviratininkų rinktinės, kuri dalyvavo planetos dviračių treko varžybose Melbourne. Vilija Sereikaitė, Aušinė Trebaitė ir Vaida Pikauskaitė Australijoje komandinėse persekiojimo lenktynėse užėmė 11 vietą ir liko be olimpinio kelalapio. Dviratininkių treneris neslėpė nusivylimo, tačiau padėties nedramatizavo, o varžybų teisėjimo ypatumus vadino generalinė repeticija prieš artėjančias Londono olimpinės žaidynes. Turim biškį nusivylimo, aišku, dėl olimpinių žaidynių, kadangi pagerinom, kad tempė komandinės lenktynėse pusantros sekundės rezultatą, bet tai mums kelialapio olimpiadą netvėrė šitą. O visai šitai rungčiai tai buvo pavasarį Europos čempionatus ir taurė, kada negalėjai startauti Sereikaitė traumus ir pritrūko taškų. Nedaug taškų pritrūko, bet pritrūko, reiškia, 10 komandų papuolė, mes 11 per tą vieną žingsnį. Toliau nusivylimas, kaip irgi su Prancūzija turėjom kovot ir Trebaitė, Omniume, ten kur 6 rungtys. Reiškia, po pirmos rungties jau mes pirmavom prieš čia, nes labai silpnai atrodė Prancūzija. Ir antroji rungty, vėl kaip tyčia, sakom, gal kas mišė susakė, griūtis, sulaužė raktikaulį, parvažiuoja ir tos viltys prapuolė. Nu ir ką beliko, tada džiaugiamės Simonos, tuos sidabro medalių. Aišku, ten gal ir būtų auksas, bet žinot, kaip teisėjauja čia olimpiadoje, dar bus visokių, kai kurių nepastebė ten čičiut, kad išėjo už linijos. O čia iš karto anglai pastebėjo, kad iš karto ir Simono buvo vienas vienas. Nu kai žiūrėjo, gal matėt, gal dar būtų trečias važiavimas, gal būtų pergalė. Bet jau anglai to labai sunkiai daleidžia. Tai va tokios nuotaikos, grįžom, matysim, kaip toliau viskas bus. Aišku, dabar mūsų tempo rungties laukia Europos čempionatas Panevėžyje. Čia skaitau ne tragediją, aš pats 4 olimpiadas dalyvau. Mergaitės ruošiasi, dirbo rimtai, kad jos būtų labai blogai važiavę, bet kadangi jos privažiavo rekordus, tai viskas buvo normaliai. Ir tas nelaimingas atsitikimas. Teisėjai šiais metais labai daug ką nuėmė mūsų komandą šitą sprinterių irgi. Nu, tokia mažytė klaida, tai paskui ir vokiečius, ir anglus nuėmė labai žyvalį. Matyt, parodė, kaip teisėjus per olimpinės žaidynės. Melbourne bene labiausiai nepasisekė Aušinei Trebaitei, kurios olimpinės viltys dužo per daugiakovės varžybų antrąją rungtį. Kai taškų lenktynėse dviratininkė krito ir atsidūrė ligoninėje. Jei nustatytas raktikulio skilimas. Mes, kai važiuojam varžybas, laik yra galimybė griūti, nes mes važiuojam ne vienas žmogus. Važiuoja grupė ir kai kovojam dėl vietos, dėl pozicijos, dėl taškų, kartais taip atsitinka, kad ne viską numatai, ne viską jauti varžovę šalia ir taip atsitinka. Kartais griuvimas būna toks, kad tu gali sėsti ant dviračio ir tęsti lenktynės, o kartais ne. Ką medikai diagnozavo, kas ten labai sunku? Skilusi raktikulį. Nu, šiaip dviratininkam čia labai dažnai pasitaiko. Taip. Pasitaikė netyčia ir man. Pasaulio dviračių treko čempionate Australijoje komandų įskaitoje su vieninteliu Simonos Krupeckaitės sidabro medaliu sprinto rungtyje Lietuva 10-ąją vietą pasidalijo su Pietų Afrikos Respublikos ekipa. Simono Krupeckaitė ir Gintarė Gaivinytė Lietuvą pasieks vėlai vakare.